Sausio 13-osios išvakarėse dega atminties laužai prie televizijos bokšto, nacionalinio radio ir televizijos Seimo. Prieš 18 metų Sovietų armija, ką tik atsikūrusioje nepriklausomoje Lietuvoje, tankais bandė įvykdyti perversmą ir vesti savo režimą. 18-mečiams, 17-mečiams ir jaunesniems tai istoriniai vaizdai. Vyresniems vis dar neužgyjančios tragiškų įvykių žaizdos. 14 laisvės gynėjų žuvo, šimtai buvo sužeista. 1991 sausio 8-oji. Iš Šiaulių oro uostą su desantininkais nusileidžia per 30 sovietų karinių lėktuvų. Kitos dienos rytą jie ratus jau suka virš Vilniaus. Prie aukščiausiosios tarybos susirinkę jedinstvininkai reikalauja įvesti sovietų Sąjungos prezidento valdymą, naktį sovietų armijos šarvuočiai blokuoja Vilniaus tiltus. Sausio 11-ąją tankai užima spaudos rūmus. Pirmieji šūviai ir pirmi sužeistieji atsiduria ligoninėje. Vienas po kito užgrobiami kiti strateginiai objektai. Sausio 12-ąją žmonės iš visos Lietuvos budi prie aukščiausiosios tarybos televizijos bokšto. Vakare karinės technikos kolona iš šiaurės miestelio juda Vilniaus centro link. Viename iš sunkvežimių KGB Alfos grupė. Sausio 13-osios vidurnaktis. Pasaulį apskrieja žinia apie tankų prie televizijos bokšto traiškomų žmonės. Netrukus šūviai pasipila į susirinkusiuosius ginti radio ir televizijos. Nutrūksta eteris. Šiems įvykiams atminti jau 17 metai degami laužai ne tik Vilniuje, bet ir Kaune, iš kurio vėliau sklido laisvės žodis. Tik meilė savo šalį apsiginklavusių tūkstančių žmonių drąsa padarė stebuklą, teigia persitvarkymo sąjūdžio iniciatyvinė grupė. Ką prisimenam, pačią baisiausią prisimenam. Vat kai mes jau gyvenam visai arti, tai mūsų langai drebėjo. Nu, baisu buvo. Bet tą momentą, kada tai labai susijaudinu ir negaliu aš atlaikyti to. Man rodos, tada, kai ėjo tankai, tai ražančių tiesiog. Atsimenu, čia rinkomės prie bokšto, atvažiavo tankai iš tos pusės, nu, ir pradėjo šaudyti. Tai buvo baisi naktis. Europos komisija ragina Rusiją bendradarbiauti ir taip padėti Lietuvai spręsti sausio 13-osios bylą. Pernai Lietuva pasiekė, kad Briuseliui deranti su Maskva dėl partnerystės sutarties būtų įrašytas reikalavimas išduoti sausio 13-osios žudikus teisingumui. Generalinė prokuratūra beveik 20-mečius negali pareikšti įtarimų 42-iems prieš Lietuvos laisvę kovojusiems sovietų kariuomenės ir KGB atstovams.